Apie jį nebuvo niekada ir šnekama asmeniškai. Tai yra šnekama apie poziciją, bet ne apie jį asmeniškai. Jam asmeniškai niekas pretenzijų niekada neturėjo, bet kada žmogus susitapatina su pozicija, kuri atitenka pagal koalicinę sutartį, tokios po to peripetijos ir išeina. Tai jeigu taryba palaikys sutartį, tai kitaip tariant bus dar vienas ženklas pranckiečių trauktis. Taip suprantu. Ar šitame etape trauksis? Kiek girdėjau pareiškimus, tai ne. Ar šitame etape gali būti koreguojama koalicinė sutartis? Tikrai ne. Pavyzdžiui, negali socialdarbiečių to punkto išbraukti, kad jiems Seimo pirmininkas atitenka? Tai jeigu mūsų partija atiduotų dvi ministerijas, tai tikriausiai išbrauktų, bet kad mūsų buvo sprendimas frakcijos toks, kad mes bet kokiu atveju pirmiausiai siekėme išsaugoti kuo didesnę atsakomybės sferos skaičių vyriausybėje ir net į vieną ministeriją nebūtų keičiamas Seimo pirmininko postas. Tai kas bus, jeigu taryba nepritars koalicijos? Bus nepasitikėta frakcija. O kas tada? O kam dabar apie tai išnykėti? Už valandos bus aišku, už pusantros. Aš manau, kad niekur dangus negriūva ir nereikia visko statyti ant vienos kortos. Lietuvoje yra tvirta valdžia, ją turim pasitikėti ir ramybė Lietuvai. Kas bus, jeigu patvirtins tarybą koalicijos sutartį, ar trauksitės? Nieko nepasikeis, mane patraukti gali Seimas. Aš tą jau kartoju pusantro mėnesio ar du mėnesius, kiek čia dabar pusantro mėnesio. Partijos pirmininkas tikrinsis pasitikėjimą, jūs pats esat sakęs, kad jam reikėtų jau leisti kažkam kitam vadovauti partijai, kokio tikitės rezultato po tarybos? Tokio, kokio nubalsuos, nes nežinau, kaip balsuos ten, nežinau, kas dalyvaus, kiek dalyvaus, tada ir matysim.